Oxford Journal Collection – tai duomenų bazė turinti daugiau kaip 500 akademinių žurnalų įvairiomis temomis. Ši duomenų bazė suteikia prieigą prie visatekščių žurnalų, medicinos, gamtos, humanitarinių, socialinių, matematikos, fizinių mokslų bei teisės temomis. Šią duomenų bazę rasite KTU bibliotekos tinklalapyje, skiltyje, ištekliai, duomenų bazės ir jų aprašymą. Šioje duomenų bazėje galite rasti teminius straipsnius įvairiose žurnaluose arba skaityti straipsnius esančius viename teminėme žurnale. Straipsnių paiešką galima vykdyti pagal temą, autorių, pavadinimą, reikšminį žodį. Pavyzdžiui, rašius reikšminį žodį tam skirtą paieškos laukelį, bus rasti straipsniai atitinkamuose žurnaluose pagal jūsų užklausą. Detalesniai užklausai vykdyti skirta išplėstinė paieška. Čia galėsite nusistatyti konkrečius paieškos kriterijus, kurie padės greičiau rasti norimą informaciją. Pavyzdžiui, ieškoti pagal reikšminius žodžius, jungiant juos loginiais operatoriais AND, OR, NOT, nurodant konkrečius žurnalus, kuriuose būtų vykdoma paieška, rezultatų formatą, pasirenkant mokslo kryptį bei laikotarpį. Žurnalų šioje duomenų bazėje galima ieškoti pagal abicėlinį sąrašą arba pagal mokslo kryptis. Pavyzdžiui, norėdami rasti konkretų žurnalą, pasirinkite jūs dominančią mokslo kryptį arba abicėlinėme žurnalų sąraše susiraskite pageidaujamą teminį žurnalą. Pavyzdžiui, Chemical Sense. Sistema atvers žurnalą. Jei norite peržiūrėti naujausią numerio straipsnius, paspauskite ant žurnalo. Žurnalo archyvą rasite pasirinkę iš jūsų. Į paieškos laukelį Advanced Search įrašius bet kokį reikšminį žodį, pavyzdžiui, Jeans, paieška bus vykdoma konkrečiai šiame žurnale ir kitose jo numeriuose. Paieškos sistema pateiks įvairius straipsnius atitinkančius užklausą. Norėdami skaityti straipsnio santrauką, rinkitės nuorodą Abstract. Jei visą straipsnį, paspauskite ant straipsnio pavadinimo. Straipsnį galima skaityti PDF formatu, cituoti, dalintis. Atsiverti straipsnį PDF formatu galėsite jį išsisaugoti, atsispausdinti, atlikti žymėjimus ir kitką. Jei negalite skaityti reikiamo žurnalo, pasitikrinkite, ar jis įtrauktas į mūsų bibliotekos prenumeruojamų žurnalų sąrašą, kuris pateiktas bibliotekos tinklalapyje prie duomenų bazės aprašymo. Sėkmingų paieškų!